Sveiki, bičiuliai. Sveiki. Šaltas šeštadienio rytas. Vėsus. Vėsus šeštadienio rytas. Bet mes nenuleidžiam rankų ir važiuojam gaudyti lydekų. Nežinom, kaip bus žvejyba, ar bus, ar nebus. Jau čia didelis klausimas. Tai va, bet atvėsimas yra. Šiandien jau minusiukas minus. Beveik apie 1 laipsnį. Šaltuko tokio lengvo. Nedidelis, bet labai gerai. Man patinka. Svarbiausia, kad šiandien norėčiau, kad nebūtų štilius. Štilius, rūko jau šiandien matosi, kad tikrai nebus. Tai jau yra labai gerai. Nu ir labiausiai norėčiau, kad nebūtų štiliuko. Grinai va tokias biški, šioks lengvas vėjukas, kad būtų paviršių bangelė lengva. Ir tada turėtų rezultatai būti geresni, nes, nežinau, sunku labai su ta buvau praeitą sekmadienį. O, matėt video, kur iš praeito ketvirtadienio buvau. Tai matėt, kad labai tobulai buvo, o sekmadienį buvau 0. 2 kibimai ir tie nerealizuoti ir viso, kaip šulinį. Tai va, nu ką hibridė, bičiuliai, varom į nežinę, bet su pozityvu, kad pagausim. Tai va, gerai, susimatysim tolimesnioji laidelį. Ką, o jau mes dabar ant vandens. Dabar turėjau ką tik kibimą, bet biški dėl kameros klaidos čia negalėjom užfiksuoti kibimuko, bet nepatikėsit, su kuo žvejoja. Pamojėkit, chebra, žiūrėkit, kas čia su manim žvejoja. Jo, kas nežino, tai balandis, o kas žino, tai jau balandį atskirsit. Tai va. Turėjom, kaip iš tikrųjų, aš turėjau lydekutį vieną. Pagavęs jau. Bet dėl kameros problemų teko formatuoti viską. Nu, ir praradom filmuotą medžiagą, bet nieko, mes galvojam, kad reabilituosimės, chebra, pagausim. Tai vat, nieko, viskas gerai, chebrytė. Žuvaujam toliau, gaudom toliau, žiūrim, kas bus ir tikimės, kad rezultatai vis tiek bus geri. Tai vat, yra kaip yra ir nieko nenutiko. O dabar aš turėjau ką tik kibimuką, neblogą. Lydeka parsivijo, bet nepataikė, smūgiavo ir nepataikė jinai. Tai vat, nieko. Žiūrėsim, kas ten nebus. Balandis 2 šiandien vaizdu. Nu, būtų gerai ištraukti nors tokį įspūdingesnį, gal savo rekordą pagerins. 2,5. 2,5 kilo lydekas. 2,5-3. Pratau, nu, tikėkimės balandį. Reiškia, šita lydeka kažkur nuėjo, dabar nekreipia, tai bandysim kažką sugaudyti. O, balandžio rinkinukas. Norpinis. Balandžio rinkinukas Norpinis. Labai daug guminukų buvo atiduota antaniuko. Nu, gerai, super. Nu nieko, mes su balandžiu pasidalinsim irgi masalais, duosim jam irgi masalų, tarp kitko, irgi paskiau gal kažką mes jam perrašysim. Namo, kad turėtų irgi papildyti rinkinukais. Modestai, su visais pasimojok. Tai vat, nieko, atvažiavom šiandien pažvejoti, jau 2 kibimus turėjom. Tai vat. Jo, šiandien tikrai karšta, nors 5 laipsniai tik tai pranašavo, bet saulės šiandien savo daro, ne? Šiandien saulutė savo daro, chebra.
Ai, kosimai jau bereikalą. Galėjai po šortais atvaryti. Nu, tai būna, tai būna. Nieko nepadarysi. Va, ant mano spalvinimuko šito buvo, dulduko spalvinimo šito kibimą. Ant gelsvo. Tas. Ir gavau smūgį. Bet nepaėmė. Bet gražus purslai išėjo. Tai vat. Gražiai smūgiavo, bet išlėkė kai torpeda, kai kalė, žinau. Kai kibimą turėjai? Smūgiavo? Jo, labai pilkna. Gali būt. Provokavai. Bet šiandien balandis pramušo. Pirmą. Atsidarėjai. Net į kaip stot. Tiesiai į nusus. Jo, iš karto. O, meta. Bum. Bet balta žuvis vaikštama, taip? Balta žuvis asyvi šiandien. Gal. Man, žino, geriau vis tiek, būdavo tie tokie iki pietiniai, žinai, bet popietiniai, žinai, kibimai. Nes tas rytinis toks, žinai, būna kartais. Būna kartais, nebūna jo, žinai. Jo. Kuris darbinis, kuris ne. Spalvuoti, čia jaučiu atvykę iš užsienio. Lydeko susirenka ir žiūri ir sako, blemba, kažkur tą šitą atspalvį mačiau. Ar nebus Vestinas? Jau, karočią, Lydekos atmintinai, žinai. Ką šiandien imam? Dulduką, Vestiną, Savadžgyrą, Narvalą, ką imam? Tas, kas praplauks. Jo, va šitą aš irgi pramirgalinau. Netikėjau, kad šitas man veiksmas šiandien paveiks. Prašom, mes leidžiam jums pasižymėti su... Na. Visiškai nieko nesimato. Rytinės saunas. Nu ką, chebrytė, pirma. Lydekaitė, nedidelė, nu. Bet pirma. O. Ja. Žirkutės. O, toks, sakė. O tai ką, sveikina ir tave dabar? Nu. Paleidžiam, chebra. Silpnai šiandien draugai kimba, šiandien silpnai, bet ryte gavom po kibimą. Ką? Jo. Ne, pilna glotke. Gal pradėjęs kipti, paleidžiam. Tai dėl to, kad aš atsigėriau. Nu. Tai vat. Ne kažką šiandien draugai, bet aš turėjau 4 kibimus, bet nieko doro, kad sukiptų. O Lydeka va surajavo vėl. Bet
Gal ant vakaro pradės. Nu, čia už krūmų surajavo. Jo, draugai, bičiuliai, mylis. Šiandien vėl ne kažką tai. Jo, ir čia va surajavo, ir čia. Nu, bet jinai pastukseno, žinai, ir vis. Bet man likęs lydeksamas niek nelaukia iškart. Ne. Kada nėra aktyvumo, jos nelabai. Nėra taip, kad jos žiauriai, bet pat grinai per vagą. O, turiu. Dar turiu, draugai, kibimą. O. Jo. Ai, turiu chebra. Kėselį paruošti. Gera. O, draugai, pamatėt tiesiogiai. Kibimą pamatėt. Nu. O, chebra, segė. Segė pilna glotkė. Tamsi tokia. Raudona. Švestina. Kur man, va, narvalas dirba va tokia. Nu, o, chebra. Nu, tokia. Kilas 200, kilas 300. Tai va, paleidžiam tokias, chebra. Reikia tokias paleisti, nes, nu, tegu gyvena. Kam jie žudyti, aišku, jinai legali, jinai yra 57, 58. Turi metrą prie savęs? Ne. Toj paimsim, pamatuosim, toj. Tam gumas toj nukelsiu, kad žmonėms PM7, PM. Tai vat, ką mes paimam metrą. Nu, ką mes čia turim. Nu, a kaip ir sakiau. Ką mes turim? 58. Palaukti. Ne, 57. PM7, PM8. PM7, PM8. Tai va, draugai. Tai va. Matot. Kimba. Nu, paleidžiam, jeigu gyvena. Dabar taujulė. A nepermečiau? Nu, ir kaip tik tiesioginiai transliacijai. Tiesioginiai transliacijai. Nu, vat. Aš viskur tokį oranžinį turėjau, reikia dėti. Ne, tai man sakau, šiandien ant tamsių bilduko dirbo. Tai čia morkutė, morkutė. Bet šiandien vat noriu tokių tamsesnių, žinai, spalvų. Tai man ant bilduko kibo pirmai. Irgi tamsios, mano spalvinimas tualetas. Ir vat grinai pastuksenimas. Jo, grinai, vat provokuoja pastuksenimas. Ir viso. Nu, tai gal suaktyvėjo, žinai.
Aš dabar per viduriuką. Jo, čia Vilksnė tokių kanalų. Sėkmingai man sukas. Atsilaisvinęs visas buvo vos parūkęs. Vienas gilesnis, kitas mažesnis, žinai. Nu, karoči. Tokie. Sakiau, reikia spalvą nestandartinę dėti. Nestandartinė spalvikė. Nu, jo. Ai, Netyčia. atsikabino ir užsikabino atgal. Eik, tu nafik. Atsikabino ir į pilvą įsikabino vargšė. Jėzu. Nu, tai va, draugai. Dar vieną, trečią pagavau. Legali 50 drąsiai jinai yra. Tai va, užkibo. Bet tranko tai nerealiai. Nestipriai tranko. Tai va, nestipriai tranko. Karoči, nestipriai tranko. Bet va, šiuptelėjo draugė. Čiuptelėjo draugė. O, turiu. Eik, tu nafik nuėję. Kibimas. Sutariam, jeigu Valdemaras dar pagaus, dar vieną įmetam į vandenį. Jo, Nu, ačiū, draugai. Jūs labai mėly. Tai nafik nuėję, karočiai, bet vėl. Trūk tokia, žinai, tokia įdomi. tai mes draugai esame, nes dabar kodėl turėtų žuvis, bet ir Ką? Ne, stukti ir iškart pradėjo nešti, net nespėjau įkirsti, supranti. Jos net nespėjau įkirsti. Nu. Ir net nespėjau įkirsti man. Pagavo taip, žinai, ir pradėjo eiti. Ir nuėjo link tave. Nepermečiau? Aš blemą galvoju, žinai, kad... Nu tai im, dėkis irgi guma. Dėkis va šitą va. Šitą. okay. Ne, bandykit šitą. Dėkis, taigi yra pat manęs gumas. Naudokit, žvėjot. Turi? O, hebra kolega. O, kolega įsigė. A čia nebus ta pati. Pabėgo? Bet jau skaitos. Nu, aš tau sakiau. Dabar jai reikia tokios neįtrios spalvos. Tai dar reaguoju. Iš pakraščio paėmė, ne? Nu, taip. Visiems pamojuok. Sveikinu. Jau visi trys esam pagavę. Nu. Bet jinai, supranti, jinai tokia dabar
Tokia, žinai, jo, jinai tokia aptingus labai stipriai, žinai. Jinai nenori labai jau taip, žinai, agresyviai, kad nežinau, dabar dar nežiūrėjau į laikrodį. Tai faktas. Ai, po 2:02, nu tai mes dar turim daug laiko. Nu, čia vat reikia praeiti. O tenais matei Surajevą? Jeigu nieko nedarysi, žinai, tai ir jinai... Jo, stovi, supranti, stovi ir vat kai jai vat įnervini, supranti konkrečiai. Bet žiūrėk, kiek kartų prabrūžinai pro vieną vietą? Kokius 3-4 kartus. Ir tada jau jinai supykus tau. Nu tai faktas. Tai vat sakau, taip vat praspinigavęs, pramėtęs ir nieko nedarantis su meškerykočiu, tik tai užmeti ir trauki. Ir negauni tų rezultatų. Ir paskiau jau va tada aš sakau, per nekibadienį, nu konkrečiai va mane išgelbėjo dar tie porą kibimų, tai kad va tą judinimą, žinai. Ir supranti, jinai vargšė nėra aktyviai, sėdė, ją kažkas oras, va tas spaudžia, žinai, ir va jinai sėdė vargšė kaip įkalta, žinai. Jo, nu tai pareina šlapdribos, pareina viskas, o paskiau jau kai pirmos šlapdribos prasidės, va antrą, trečią dieną nusistovės oras ir žiūrėk, čia dabar apsiniaukia visur buvo, ne, va paimkim mane. Ir tas dalykas, kad apsiniaukusios pastaros dienos, rūkas veikia, tada, kai tu gerai sugaudai, nebuvo rūko. Buvo? Ne, iš ryto, bet nu, kai tu gaudai jau tuo tarpu. Ne. Nu, tai va. Nu, tai va. Sugaudai tokiu laiku, kai jinai maitintis kažkiek pradėjo. O, matai? Kaip davė, gal užfiksavau net. Kaip lydeka davėsi. Matai, kur jinai sėdė? Nu, vat visa lydeka jinai sėdi nendrėse. Ir tu ką tu nori daryti? Ką tu nori, tą daryk. Jinai visą nendrėse sėdi ir viso. Ir šiandien nei ryškalų, nei aitrių spalvų nenori, tokias vatima, tokias blankės. Blankės spalvas konkrečiai. Bildukovo irgi blankios sudirba, šiandien vatinai skaidralų nenori konkrečiai. Bet matai, kur jinai kokiuose nendrėse sėdė. Dabar vakaitina vandenuką, jai šiltant to saulę. Ir va jinai ten tuose meldynuose sėdė ir viskas. Bet matai, kaip davėsi, ne? Nu.
Nenori, jinai nenori. Ta, kurią randam šalia tų nendrių, tada dėl to ir pagaunam, žinai. Iš gylio mes praktiškai negaunam. Va ten, va toj vageliai, bet ten sekluma buvo, kur mes plaukiam, kur aš pagavau. Ten yra sekluma. Ypač per tos dėdės kanalas, ten nuplauki, ten o po to kai paplauki. Nu, jo, nieko nepadarysi, tai taip yra, žinai. Virdavo galvoj, mes skaitom kapolį. Tai faktą. Normaliam žmogui tu kapai. O, jas. O man kaifas. Žinai, nu, ne visi supranta tą žvejybą, žinai, tai. Na, žinok, tikrai va, šiandien diena praleista turiningai, negu kad namuose prie telekio prie kopo. Nu, tai taip. Ar dar kaip tik CS. Bana gavęs. Nu, ką? Kur? CS, tokiam žaidimui. A, Balandis irgi mačiau, tai. Ne. Tam porą sykių su rusais, su metvežais, žinai, susivaidėjau kineitą, porą sykių padaugiau. Visai savaitė laik. Savaitė laik taip nubaudė. Jo. Matai, pas mane gal jie baudžia dėl to, kad pas mane spinų gerų yra. Nes aš ir peilį turiu iš kažkur 400 eurų, žinai. Tam porą ginklų normalesnių. Gal nau panaikinta ką. ai, Dabar pažiūrėjau savo USPO kainą. Buvo kilusi iki 50 eurų. Dabar vėl nukrito iki 39. Aš žinai, dėl ko nukrito. Na. Vienu žodžiu buvo padarę taikinį apnulinimą. Aha. Girdėjai tu tą dalyką? Ne. Peiliai kainavo vieną dieną po ten. pafilmuosim biški. Na. Nu, šiandien tokia žvejyba mūsų. Ne kažkokia, bet netuščiai. Netuščiai. Būna ir blogiau. Tai jau faktas būna blogiau. Kiekvienas esam, galim sakyti, pagavėjų. Tai faktas. Tai paleidai tiesiog prie valties. Nu, kol nepalėtė, reiškia nepagauta. Nu, bet matai, vat, konkrečiai daužo žuvis. Daužo lydeka, va, nu, tokie smūgiai. Ding, ding. Jo. Bet, nu, ten tie du smūgiai, tokie, tas pirmas geras buvo. Antras biški kudesnis. Bet piktai taip, žinai, piktai labai jau. Nu, gal. Nu, tai aš iš viso kiek 9 turėjau kibimų. Ir tik tai 3 ar 4 ištraukiau, ne? Nu, tai va. Bet vat muša konkrečiai muša, žinai, su be pakartojimo, žinai. Kur buvau patirtas, tai jinai apie kokį netoli 50 tomų nedidelį. Nieko. Pasakyti rimtą lydeką, kad buvau nupirkta, tai minėti.
Nu, aš tą PM8. Iki mano legalumo. Taip, tai legali. Tai tam legale dirbi ir nesugis. Jo, yra tokių. Ir vėl pragaro mašinoj sėdim. Ne, nuo ryto iki vakaro. O lydekas yra jau. Ir šiandien visos lydekos konkrečiai. Ja. Visos konkrečiai lydekos. Prasideda visi, man nori iš pavaltės ištraukti. Visi man nori iš pavaltės ištraukti. Bet mes nepasiduosim. Ne, man arčiau. Palauk. Nu, aš matai, degalinę užsukau į žuklės parduotuvę, tai, Tai ir dar bilietas. nu, ir bilietą dar buvom užstojęs. Ne, man mažiau, žinai. Nu kaip, aišku, aš važiavau dar pasimti Karolį. Man atstumas susidaro Karolį pasimti. Karolį pasimti atstumas susidaro. Blemba, kokią metu vakarą turėtų padėti, kokią dabar.
Taip lengvai, bet nesunkiai. O, kaip. Ne, nu tai taip yra, nu tai prieita žvejyba kaip ignelis buvo, nu tai mes ką, mes sugaudėm, kibimai prasidėjo grinai sutemoj, nu prie suteps, grinai sutemstant. Grinai sutemstant ir dabar aš noriu gelsvą pabandyti. O šitą pabandysim. Gal reikės namuose parvažiuoti dėžės persipakoti. Ha, Jezu, pas manęs per kelias dėžės bardakas juodas. Aš parvažiuoju, aš turiu ką veikti, paskiau aš susitvarkau, žinai. Jo, nu ir taip parvažiuoji, pastoviai tvarkaisi. Bet žinai, būtų vėjukas buvęs, būtų geriau buvęs. Jo. Vėjukas būtų buvęs visą dieną štilius, ką tu nori. Ir dar plius saulė. Matei, kur visos lydegos? Labai gerai jie padeda ištekliams žuvies. Po 8. Žinai, kur tavo 8? Po 8. Palauk, palauk. Modestai, palauk. Balin, žalių gavau. Žalių gavau. Viskas su pusbačiu, žinai, vario. Ten tokioj molynė jūra gaudėm tas lydekas. Sakant, Nu ką, hebrytė, atvarėm normaliai. Tai va, kaip vakare, taip didžiosios lydekos. Vienas puolimas man buvo ir vienas Modestai. Tai va, karočią, didelės lydekos sukilo vakare temstant. Bet jau mes prie krantų, viskas ruošiamės važiuoti namo. Nu, ką tu balandį pasakysi? Nu, aš džiaugiuosi, kad pagavau nors vieną lydeką. Gaila, kad nėra video įsaugoto. Jo, gaila. Jo, Šitą dieną skaitau super. Nu, tai svarbiausia, kad kaip Modestai tu. man diena po to. Žinai, super. Aš tau sakiau, kad bus. Viskas, kas bus.
Kibimas po 8. Prišnekėjai. Tai va. Nu, svarbiausiai hibridai, kad kibo. Tai šiandien, aišku, vėl mums kišo taip. Saulė labai stipriai kišo, visa lydeka buvo, patys matėt, žolėse sulindusi. Ir tas dalykas, kad žvejyba, nu, bet vis tiek mes turėjom kibimų. Nastyrniai dirbdami, varydami, turėjom kibimų. Kai kurie, ko paklausim, tai su kibimais nuliniais išėjo. Tai kaip svarbu, kaip sakant, turėti tinkamus masalus ir turėti reikalingus masalus ir žinios padeda kažką vis tiek laimėti. Tai va. Nu, kaip sakant, chebra, visiems noriu palinkėti gero vakaro, kas žiūrės gero ryto, kas per darbą žiūrės gero darbo, tai va, chebrytė, susimatysim visiems. Ate. Sėkmės.